XI amžiaus viduryje prie Bizantijos imperijos sienos atsikraustė klajoklių gentis. Tai buvo turkai seldžiukai. Bizantijos kariai su dideliu vargu laikydavo besiveržiančius, gerai organizuotus, ginkluotus klajoklius. 1071 metais Bizantijos imperatorius Romanas IV surinko didelę armiją, kad priverstų seldžiukus turkus trauktis. Manzikerto mūšyje Romano IV ne tik netikėtai nugalėjo sultonas Al-Arslanas, bet ir paėmė nelaisvę. Bizantija prarado žemės Mažoje Azijoje, tad turkai dar arčiau pritėjo prie Bizantijos sienos Konstantinopolio. Po Bizantijoje įvykusio perversmo, imperatorius Aleksėjus I Komnenas nusprendė kreiptis pagalbas į popiežių. Nors ir buvo prisimenami nesiniai nesutarimai tarp Romos ir Bizantijos bažnyčių, tarp Romos popiežius ir Konstantinopolio patriarcho 1054 metais. Imperatorius turėjo viltį, kad vakarų krikščionis nepliks bėdoje vienų kovai su turkais. Jis tikėjo, kad krikščionis pagelės vien dėl to, kad turkai seldžiukai buvo užgrobę Palestiną, tai yra šventą žemę, kur gimė Dievo sūnus Jėzus Kristus, bei Jeruzalę, kur buvo Dievo kapas. Viltis sulaukti paramos pasiteisino. Romos popiežius Urbanas II nusprendė padėti. Lapkritį 1095 metais Klemono mieste Prancūzijoje popiežius bažnytinėme susirinkime paragino susirinkusiuosius, tarp kurių buvo kunigai, riteriai, valstiečiai, vykti į karo žygį, į šventąją žemę ir ją išvaduoti nuo kitatikių. Popiežius audringa kalba bandė kalbėti prisidėti prie šios misijos, vaizduodamas turkų žiaurumus prieš krikščionis, piligrimus, bei vardinamas ten likusias šventasias relikvijas, teigdamas, kad Bizantijos krikščionims reikia pagalbos, net įvardino jos broliais. Popiežiaus ir bažnyčios įtaka tuo laikotarpiu buvo labai didelė, kuri apėmė visas gyvenimo sritis. Jos nuomonės klausė ne tik paprasti valstiečiai, bet ir feodalai ar karaliai. Tad daugelis tikinčiųjų atsišaukė į šį šauksmą, daugelis iš jų pradėjo žymėti savo apsiaustus kryžiumi bei ruoštis žygiui į Palestiną, Jeruzalę. Taip prasidėjo pirmasis kryžiaus žygis. Visiems kryžiuočiams kariams popiežius prižadėjo visiško nuodėmio atleidimą ir vietą rojuje, jei karys mirs žygyje, kovojant su kitatikiais. Be dvasinių dovanų popiežius prižadėjo riteriams apsaugą jų žemėse, vakaruose, prižadėjo, kad jiems išvykus nebus išieškomos skolos, jų šeimas bus saugomas bažnyčios. Pirmieji kryžiaus žygį išsiruošė valstiečiai. Kad įsigyti ginklų, jie pardavė savo namus, ūkį ir ištisais kaimais paliko savo ponus ir įsiliejo į karių gretas. Taip valstiečiai tikėjosi ištrūkti iš baudžiavinės priespaudos ir rasti turtų. Urbanas II nustatė kryžiaus žygio pradžią 1096 metais, rugpjūčio 15 dieną per žolį. Vis dėlto, daug anksčiau iki šios datos, valstiečių ir smulkiųjų riterių kariuomenė vadovaujame Amieno vienuolio Petro Eremito, talentingo oratoriaus ir pamokslininko, savarankiškai patrauks į Jeruzalę. Šio stichinio liaudės judėjimo populiarumas buvo milžiniškas. Tuo metu, kai popiežius Urbanas II tikėjusi, kad prie kvietimo prisidės tik keli tūkstančiai riterių, Petras Eremitas 1096 metais kovai jo vedė minės, kurias daugiausiai sudarė neginkluota prastuomenė, bet to keliavo su žmonomis ir vaikais. Tad keliais būriais jie po truputį brovėsi į pietus. Jie neįsivaizdavo, kaip kausės su kitatikiais, tikėdami, kad Dievas jiems padės ir padovanos pergalį. Jie taip pat neturėjo su savimi pasiėmę daug maisto, kitų kelionėje reikalingų reikmenų. Jie manė, kad Dievas neleis numirti jiems iš bado, bei broliai krikščioniai padės jiems. Jie net nežinojo tiksliai, kur jiems reikia eiti. O kai kurie būriai priekyje net paleisdo avį ar žąsį, tikėdami, kad Dievas parodys jiems kelią per šios naminius gyvūnus. Priejus prie didesnio miesto, jie klausdavo, ar ne Jeruzalė šis miestas. Tačiau atsakymas būdavo neigiamas. Vietiniai nelabai ir stengiasi padėti atvykėliams, suteikdami jiems maistą. Traukdami žemyn pagal Dunojų, kompanijos dalyviai apiplėšė ir nuniokojo vengrų žemės. Už ką vieninga bulgarų, vengrų ir bizantiečių kariuomenė juos atakavo netoli nišų. Maždaug ketvirtadalis varguolių kryžiuočių buvo nužudyti. Vis dėlto 30 tūkstančių iš iškeliavusių 50 tūkstančių vis dėlto pasiekė Konstantinopolį. Imperatorius Aleksėjus buvo pakraupęs, kad šie alkani išsekė žmonės ir kariai,
kurios popiežius atsintė išlaisvinti šventąją žemę. Tad jam kažką reikėjo daryti su karingai nusiteikusiais atvykėliais, kurie plėšikaudami skurdino apylinkės. Imperatorius nusprendė pamaitinti juos ir kuo greičiau laivais perkelti per Bosforo sąsiaurį į užimtą turkų seldžiukų Mažąją Aziją. Atsidūrė Mažoj Azijoje, kryžio žygio dalyviai susikivirčijo ir pasidalino į dvi atskiras dalis. Čia jų kryžio žygis buvo pražutingas, nes menkai ginkluota ar iš vis beginkliai buvo puolami organizuotų ir ginkluotų seldžiukų kariuomenės. Turkai puikiai žinojo reljefą ir kitas vietos sąlygas, todėl beveik visi žygėjai buvo nukauti. Nepagailėta nieko, nei vaikų, nei senų žmonių, kurių buvo daug tarp pseudo kryžiuočių ir už kuriuos vergų turguose nebuvo įmanoma gauti gerų pinigų. Apie 25-27 tūkstančiai žuvo, o 3-4 tūkstančiai daugiausiai jaunuoliai ir merginos buvo paimti nelaisvę ir parduoti Mažosios Azijos musulmonų turguose. Po vargšų kariuomenės sutriuškinimo ir masinių žydų žudynių, tai yra po keletas mėnesių, kaip ir buvo planuota, 1906 metais, rugpjūčio mėnesį, į kryžiaus žygį leidosi galingi didikai iš skirtingų Europos regionų. Juos vedė žemutinės Lotaringijos hercogas Golfritas Plonietis ir jo brolis Balduinas, Tuluzijos grafas Raimondas IV ir popiežiaus legatas Demaras. Pagrindinė kariuomenė sudėtė sudarė smulkus riteriai, kurie daugiau neturėjo kuom užsiimti. Daugelis iš jų buvo jaunėliai, didikų sūnus, kurioje nesitikėjo paveldėti tėvo turtą, kur pagal paprotį visas paveldėtas turtas atitenka vyresniajam sūnui. Tad išvykimas į kryžiaus žygį buvo vienintelė viltis gauti žemę ar kitų turtų. Pridėjo dar ir tai, kad popiežius kvietė ir teikė palaiminimą kryžiaus žygį bei jos dalyviams, labiau motivuodamas prisijungti prie šios karinės kompanijos. Tada neilgai trukus didžiulė armija pasiekė Konstantinopolio sienas. Pasak amžininkų, kariuomenė sudarė apie 100 tūkstančių riterių ir apie 600 tūkstančių pėstininkų. Tačiau jie elgėsi ne ką geriau nei prieš keletą mėnesių buvusi vargšų armija. Jie plėšė Bizantijos valstiečius, o kai kurie net įsiveldavo į konfliktus su Bizantijos kariuomenė. Tačiau imperatorius Aleksijus buvo labai geras diplomatas. Tad jis sugebėjo užgesinti visus iškilusius konfliktus. Jis pasiekė ne tai, kad kryžiaus žygios vadai prisiektų jam ištikimybę, kad Bizantija būtų grąžintas Mažosios Azijos žemės, kurios buvo užkariautos turkų. Tad po diplomatinių pokalbių kryžiaus žygio kariai buvo perkelti per Bosforo sąsiaurį laivais ir 1907 metais kryžiuočių būriai nugalėjo turkų sultono Kiličio Aslano kariuomenę su jungtinė Bizantijos armija apgulė Nikėjos miestą. Neilgai trukus Nikėjos miestas pasidavė Bizantijos imperatoriui. Pagal susitarimą miestas buvo grąžintas Bizantijos imperatoriui, o kryžiuočiai pajudėjo toliau į Palestiną. Po ilgų kelionės metų, kurios metu kryžiuočiai kentėjo nuo bado, troškulio, karščio bei dažnų kovų su seldžiukais, jie pasiekė Antiochijos pilį, kuri buvo pusiaukelė tarp Konstantinopolio ir Jeruzalės, o 1907 metais spalio 21 dieną ją apsupo. Po 8 mėnesių apgulties ankstyva 1908 metų birželio 3 dieną kryžiuočiai įsiveržė į miestą. Miesto vartus padėjo atverti ginklininko Firuzo išdavystė. Čia kryžiuočiai surengė kruvinas žudynes. Visos miesto aikštės buvo pripildytos mirusiųjų kūnais, tad niekas negalėjo ten būti dėl stipraus kvapo. Emyras Sigislianas, lydimas 30 karių, pabėgo iš miesto, palikdavo savo šeimą ir vaikus, tačiau kryžiuočiai ilgai pergalį neapsidžiaugė. Nes turkai apgulė miestą, jų padėtis buvo nepavydėtina. Kariai buvo pavargę, nemažai žuvo, o maisto atsargos buvo sunaikintos. Tačiau pakelti kovinę dvasią padėjo stebuklas. Vienas kryžiaus žygio dalyvių, praščiokas iš Provanso Petras, pasakė, kad jis matė viziją Alepo Švento Petro bažnyčios altoriumi užkasta ietės, kurios Romos imperijos legionierius sužytė nukryžiuotą Jėzų. Tad radus ją, Antiochija liks kryžiuočiams ir priešai bus nugalėti. Grafas Raimondas iš Tuluzos įpareigojo atlikti kasinėjimus ir ietis buvo rasta. Daugelis jau tada įtarinėjo, kad šis alės stebuklas buvo suorganizuotas Raimondo, tačiau šis įvykis turėjo teigiamą poveikį sutelkti ir pakelti dvasią riteriams. Mūšis ilgai netruko. Kai kryžiuočiai stojo į kovą, išsirikiavo buvusius karius prie miesto sienų ir puolė
Seldžiukai supanikavo. Jų priekinė kavalerija pradėjo bėgti ir nuo kryžiuočių kalavijų krito daugelis savanorių kovotojų, įsijungus į musulmonų gretas dėl kovos už tikėjimą. Tad jie privertė turkus pasitraukti nuo miesto sienų. O po metų, 1909 Liepos 14 dieną, kryžiuočiai pasiekė Jeruzalės miesto sienas. Jie apgulė laikė miestą beveik mėnesį. Vėliau Genujos pirkliai laivais atplaukdė šturmavimo karo mašinas. Kryžiuočiai miestą apmėtė akmenimis iš akmensvaidžių, o musulmonai atsakė strėlių krušą ir nuo sienų svaidomais darvotais medžio gabalais prismaigstytais vinių įviniotais į padegtus skudurus. Tačiau apšaudymas akmenimis miestai nepadarė didelės žalos, nes musulmonai sienas apsaugojo maišais, prikimštais medvilne ir selenomis, kurios švelnino smūgius. Kryžiuočiai bandė perkelti apgulties bokštus prie Jeruzalės sienų, tačiau tam trukdė gilus miestą juosintis griovys, kurį pradėtų užkasti dar Liepos 12 dieną. Mūšis truko visą dieną, tačiau miestas laikėsi. Kai užėjo naktis, abi pusės ir toliau išlikdavo budrius. Musulmonai bijojo, kad seks naujas puolimas, krikščionys nuogąstavo, kad apsuptiesiems gali pavykti padegti apgulties ginklus. Liepos 15 dienos rytą, kai buvo užpiltas griovys, kryžiuočiai jau galėjo nekliudomai priartinti bokštus prie tvirtovės sienų ir uždegti jas saugančius maišus. Tai buvo persilaužimas puolime. Kryžiuočiai per sienas permetė medinius laiptus, kuriais perėjant traukė į miestą. Pirmas įsiveržė riteris Letoldas, paskui jį sekė Volfridas Bulonietis ir Tankredas. Tulūzos grafas Raimundas IV, kurio kariuomenė šturmavo miestą iš kitos pusės, sužinojo apie šį proveržį ir į Jeruzalę įsiveržė pro pietinius vartus. Matydamas, kad miestas nesilaikė, Dovido bokštą garnizono emyras pasidavė ir atidavė Jafos vartus. Kryžiuočiai mieste surengė kruvinas žudynės. Kitą tikį žudė tūkstančiais, nepalikdami gyvų, nei moterų ar vaikų. Žudynės vyko nesenoje Salomono šventykloje. Mūsų laikų istorikai mano, kad buvo nužudyta apie 10-30 tūkstančių Jeruzalės gyventojų. Riteriai užgrobė ir įsikūrė nužudytojų gyventojų namuose, dalinosi turtu, o po to ėjo viešpačio šventyklą ir atgalavo dėl savo nuodėmių, bei dėkojo Dievui už tai, kad padėjo išgelbėti miestą nuo kitatikių.